torna vincitor. Larsas Danielssonas, žymus švedų violončelininkas, kompozitorius ir aranžuotojas, dievinantis Richardo Strauso orkestruotę, tačiau klasikinę muziką iškeitęs į džiazą. Jis įrašė per 20 albumų, tris kart laimėjo prestižinės Echo premijas. Larsas Danielssonas apie mamos dovanotą gitarą ir namų ilgesį, ir kodėl jis pasirinko muziko kelią. Išskirtinėme interviu laidoje Skambantys pasauliai su Nomeda Kazlaus, sausio 7 dieną, 21 valandą, per LRT kultūrą.